Man saulės reikia. Žinai, norisi apsirengti. Čia užauginti kaktusų smutis. Cezario Monrikės meno kūrinys. Jei dėlioja lėkštis, reiškia valgyti padarytą. Kunkuliuoja ir verda lava. O čia tuneliai tarp burbulų. Čia tas afrikinis raudonmedis. Buvo puldinėjamos piratų. Net neatsimenu, kaip šokas. Prizinė irgi vieta. Taigi sėdime oro uoste, laukiame savo skrydžio ir keliaujame į Lanzerotę. Štai noriu pakalbinti savo pakeleivę, kuris jau keletą savaičių studijuoja šitą salą ir išsiaiškino gan daug. To liudijimas būtų štai dokumentas, kurį jinai, matau, pasiėmus, suvarpyta sala. Įvardykit 3, kurias norėtumėt pamatyti. Pirmiausia, tai būtų Timofaja nacionalinis parkas, Ugnikalnių parkas. Ten po labai nedideliu sluoksniu po žeme vis dar kunkuliuoja ir verda lava. Eisim ir į tikrą kraterį, kuris buvo išsiveržęs. Ir pavaikščiosim po lavą, plotų paviršium tikrai. Lanzerotės ženklas su Monrikės parašu. Tadam! Despacio atrápame, haz lo que quieras conmigo, llévame a lo prohibido, acércate, quiero sentir tu cuerpo, hacer lo mío y hacerte de todo, todo. Con tu figura que me atrapa, con esas curvas que me matan, una mirada que me ataca, y unas ganas que me delatan, con tu figura que me atrapa, con esas curvas que me matan, una mirada que me ataca, y unas ganas que me delatan. Báilame, con esa boca, bésame, con ese cuerpo arrópame, con tus manos siénteme. Čia gardina. Jau vyras tik viską tvarkosi. Grįžęs šeimininkas namo po ilgo laiko viską atidangsto. Man šviesos, man saulės reikia. Biškį šviesiau. Mes jau įsikūrėm savo apartamente. 6 valandos vakaro, kas jau pas mus sutemė kaip naktį. Einam prie jūros pasivaikščio. Čia mums koksai 100 metrų, gal mažiau. Kažkaip daug šunų, vienur kitur loja, štai viena žiūra per langą. Va, sustriukėm, tai aišku vietiniai jau čia. Jiem čia šalta rankos kišenės. Dar viena vietinė su rankom kišenėse. Bet čia vidury žiemos. Šitoj saloj visi pastatai yra balti privalomai. Langinės ir durys vien tik žaliai ir mėlyni, net kitų negali spalvų naudoti. Bet čia gal šitam kaimeliai daug vietinių gyventojų. Gidė sako, kad tai neturistinis rajonas. Iš vis miestelis šitas neturistinis. Neturistinis miestelis. Kažkaip pirmas įspūdis tai toks labai niūrus man. Dabar? Aha, labai baisus. Ir mes Gran Kanarijoje buvom, tokiu metu buvo karšta. O dabar toks, žinai, norisi apsirengti. Tai per šitą savaitę orų prognozę matom, kad dienom nuo 16 iki 18 šilumos, naktim 12. Vakare mes kaičiamės arbatą iš Lanzerotės vietinio džemo ir planuojamės rytdienos dieną. Ir šiandien pirmas taškas, kur norėčiau skubėti į turgų, kuris dirba iki 2. Buvusi Lanzerotės sostinė, miestas Tegisi, mūsų kaimukas, mes gyvenam va ten.
Labai žiūriu, toks įsinešęs, varo turbūt kažką pirksit labai. Aš žinau, turgai anksti prasideda pas mus. 5, 6 ir jau 11 jau kraunasi, jie ten namo jau viską išpardavę geriausia. Mes įsimiegoję 11 valandą ateinam, tai nieko jau nerasim gal. Kiekvieną sekmanį vyksta turgai nuo 9 iki 12. Tai pats didžiausias turgus iš vis Kanarų salose. Tegisės miestas buvo atrastas 1414 metais ir ilgą laiką jisai buvo Lanzerotės sostinė. 1852 metais sostinė persikėlė į Aresifę. Čia iš vulkaninių uolienų papuošalai. Kas čia per varlės? Ai, čia garsas. Gražiai, visi vienodi stogeliai. Tvarkingai. Čia užauginti ant vulkaninės uolienos grunto. Sunkiom sąlygom. Turi būti labai skanus. Ir ananasą. Čia tai dalykas, tu vidus varai gabaliukus, pusimt reikia eit valgyti. Hola, uno. And this uno. Aš noriu kaktusų didelio, davai 3 gram. Tikiuosi be spiglių, kaktusų smutis. Tirštas, dabar galėsiu nevalgyti visą dieną. Kažko tai nieko ypatingo skonis, kaip nežinau. Labai net be skonio, sakyčiau. Čia atsiveria vaizdas nuo kalno į miestą. Labai įdomi sprendimas, jis be apvalkalo. Matosi visas mechanizmas. Reiškia, medžiagos dedasi ant tų grobų ir tada vėjas kabina ir suka. Iš kokoso? Gvančiai galvoja ant šitų medžių, kad jis šventas, nes prakirtus bėgdavo raudonas skystis kaip kraujas. Jie galvoja, kad tai jie gyvi. O dabar matom, kur prakirtimai raudonos žymės. Miesto centriukas. Iš jo veda keliukai į visus šonus. Matosi kalnai. Šitas miestelis netgi galima sakyti salos centras. Šalia jo yra kalnas su pilimi Santa Barbara, kuri buvo pastatyta, kad stebėti visus Lanzerotės krantus. Šita sala, kaip ir visos Kanarų salos, buvo puldinėjamos piratų. Nusipirkau kokoso riešuto kevalą, gražiai išlakuotą iš vidaus, išpoliruotą iš išorės. Nekantrauju grįžti namo, pasidėti savo ofise ir jame laikyti žirniukus. Labai gražus pavyzdys, kaip sustingusi lava, tiesiog tekėjusi, bėgusi, matosi nubėgimai. Ir žydi, kad Cezario Monrikės meno kūrinys, kuris padarytas, kad jis veiktų nuo vėjo. Ir reiškia, sukasi į skirtingas pusės, priklausomai nuo to, kaip į kur paverstas bliūdukas. Ir dar greitis priklauso nuo rankos ilgumo, kuri laiko bliūduką. Ir kai vėjas susidaro, sukasi į skirtingas pusės, skirtingais greičiais kiekvienas aukštas. Galėjo padaryti, kad elektrą gamintų, labiau gerbčiau jį. Bet jisai menininkas, jisai ne inžinierius. O, įsivažiavo ir viršui tas mažiukas įsisuko. Tai čia jo namai, ne? Gražus gardeniukas, tikrai menininkų. O ten inkarai, žiūrėk, laivų. Ten apačioje matosi žmonės. Taigi Enrikė 49 metų grįžta į Lanzerotę, į savo gimtinę, į savo tėviškę. Grįžta pasauliniu mastu pripažintas menininkas.
Jisai milijonierius ir jis galėjo čia investuoti. Tikrai gražiai pasidarė namus ir turėjo net įtaiką, sakykime, politinę šitai salai. Kai ekranas į lavos laukus. Nu, milijonierius. Jaučiu. Spalva sudaro gal specialią kokią. Cezaris Monrikė pasakė, aš tikiu į žmoniją kaip į vieną visumą. Aš netikiu į regionus, aš netikiu į sienas ar į nacijas. Jis tai pasakė, kai jam buvo 39 metai. Nu, man patinka, žinok, čia. Na, tai yra čia tie burbulai. O čia tuneliai tarp burbulų. Nu, tai gal čia išdaužė padarė tunelius, bet šitie burbulai susidarė natūraliai. Gyvenamosios patalpos, galima sakyti. Einame į trečią burbulą. Tai yra tezės iš jo knygų ar iš jo pasisakymų. Jisai sako, kad nuotraukos negali perduoti emocijos, jausmo, išgyvenimų kambario, kurį tu fotografuoji. Gali perduoti tai meninę idėją. Tai pala, buvo jau 3 burbulai. O kur šitas tunelis tada veda? 5 burbulai. Baseinas, aišku. Kaipgi Ispano Gardenas milijonierius be baseino. Nu, tikrai. Gyslelę turėjo. Barbikinė. Nu, čia jau su kokiais politikais. Priėmimą daro. Tai šitam bliūdukį tupėjo. Tokioj užžuvėje, geroj duobėj. Vėjo nėra, ramybė čia. Kad ir vėjas viršui, čia jauku pabūt. Dar vienas burbulas, tai čia gal 5 jau gaunasi. Jo. Dar vienas ekranas į lavos laukus. Ar čia stiklas yra? Tai jeigu jisai 49 metų čia grįžo, pasistatė šitus namus, tai 21 metus dar jisai gyveno čia. Apėjom visą jo namą, vadinamą, gan įdomiai, meniškai pastatytas ir suplanuotas. Lanzarotė yra 795 kvadratinių kilometrų ploto kalnuota sala. Gyventojų skaičius yra 142 000. Salą atrado 14 amžiuje genujietis Lanzarotas. Lanzarotėje turistų daugiau nei vietinių gyventojų. Nuomotų automobilių daugiau negu vietinių. Taigi matom, kaip galima iš vulkaninės uolienos smėliuko suformuoti ežiukes, žemę įdirbti. Nu ir čia paminklas, kurį sukūrė Cezaris Monrikė. Šitas paminklas skirtas dauginimuisi. Dauginimuisi vaikučiai. Ir jų tėveliai. Aš gal nekomentuosiu, patys žiūrėkit, kaip jis atrodo ir galvokit prasmę jo šito, kas čia pavaizduota. Jo, pasakyta, kad Monrikė sukūrė šitą, o Gotas įgyvendino šitą dalyką. Gotas gal buvo statybininkas. Šiam 8 metais. Tai senokai. Ar norėtum turėti tokią fazendą, kaip važiūrint dabar? Oi, kas nenorėtų, kam svajoti nereikalingus dalykus. Ateis tokia galimybė, tai rimk. O ne, tai ir nesikankink. Gerai čia pasakiau, ne? Ši skulptūra skirta fermeriams Lanzarotė. Padaryta jinai iš panaudotų vandens tankų
išimtų iš laivų ir surinkta kartu, suformuojant kompleksą geometrinių formų ir sukomponuota su betono ir geležim puikiam vizualiniam impulsui. Cisternos vandens. O dabar, pavyzdžiui, čia lyja ir tas vanduo nuteka, jis surenka į cisternas. Ir šitas išlakavimas, tai kad surinkti kuo daugiau to vandens. Bet visi šitie arklai padaryti iš labai gero medžio. Čia ne kokia pušis, ne ąžuolas. Čia toksai afrikinis raudonmedis. Jau gyvulio sukamos malūnas, girnos. Asilas eina ratu arba arklys. Gali būti ir jautis. Ir suka. Per ten, reiškia, metasi grūdai ir in miltus mala. Tie akmenai dabar susiglaudę, tą pasuka ir tarp akmenų reguliuojasi aukštis, kokiu smulkumu malti. Nes jeigu labai arti prileidi, tai akmuo į akmenį trinasi ir tada tavo miltuose būna akmenukų. Tai galėjo būti asilai, arkliai, kupranugariai ir netgi žmonės galėjo sukti jį. O, žiūrėk, tai čia mes į tuos rezervuarus papulsim, ar ką? Labai patogus laiptai. Čia tas afrikinis raudonmedis. Anglijoje jį naudoja. Inlakuotas. Žiūrėk, čia kaip sluoksniai matosi skirtingų uolienų. Mažus kokie. Kai tau. Tai čia vestuvėm visokiam. Savo kaip lotai. Čia muzikantų aikštelė. Gyva muzika. Aik tu savo. Su atviru dangum. Tai jiems šviežias oras pareidavo pirmiausia. Nu gerai padaryta. Tai kur jau nusisodino, kaip tu galvoji? Ai, Ana, ten. Reiškia, kaip tu sakai, 1700, kuriais ten vulkanai čia veržėsi žiauriai. Tai iki tol tai čia žmonės gyveno, jie žemės ūkį užsiminėjo viską. Ir įdirbinėjo tas žemės ir po to ant jų jau tų laukų įsiliejo vėl tą lavą. Ir va tie sluoksniai matosi, tai bent švenčių salė padaryta iš bačkos. Kaktusų parkas. Šitas parkas turi 1000 kaktusų, 100 skirtingų rūšių. Aukščiausias yra 8 metrų. Nuleidžiamės, pasimatuosim su kokiu kaktusu. Šitas va gražus, žiūrėk. Madagaskaro. Kaip minkšti, kai avinėlis. Aš kaip senas malūnininkas galiu jums aiškinti, tai čia viskas ten pilasi iš tikro perėjų. Kaip? Jo, čia mano išmintingoji lazdelė, viską žinanti. Aha. Prašau labai nufilmuokite iš viršaus, kur pilasi grūdas. Tada jisai suteka į ten ir teka į ten. Ir jau tenai išbyra miltai. Man tai įdomu šitas mechanizmas. Kai nusipirksiu ąžuolinių malūną, reiks atstatyti į ten supuvęs mechanizmas. Ir biškiau taip daužydavo, tai jie tekėdavo.
Mhm. Juo. Ne, ten fontaniukas purški. Nu, čia jo, yra metalo ir stiklo sunkus jisai. Einu ten barškinu lėkštėm. Mane jau traukė ten. Jei dėlioja lėkštis, reiškia valgyti padarytą. Apgavo, čia buvo reklaminis triukas. Tik gėrimai. Labai gražiai, žiūrėk, padaryta veidrodis ir tie dalykai. Atrodo, kad tikrai ten kažkas ir, nes tu neįsižiūrai gerai. Burgeriai iš kaktusų. Ai, čia šitą Real riešką sakė. Aha. Bet čia jinai valgė? Čia. Čia matom yra akvariuminių žuvyčių apačioj plaukioja ir auksinių žuvelių. Jeigu gerai įsižiūrėsit. Tai va, kai važiuodavome, žiūrėjom į kalną ir matydavome mažyčius ten įtraukimus, tai dabar mes į vieną iš tokių įtraukimų nueisim, tenai net turbūt žmogus telpa ir net jo nesimato. Štai ir atėjom. Tas tarpeklis. Nu, jis betonuotas. Kai graikai mėgstam šaudyti ženklus, tai ispanai rašinėt gal. Mums Vitulė tai kalnaigi patiktukas. Va, Las Grietas. Čia kaip klausyk, kaip Petroj, arba kai buvom tenai, kur mes buvom, Gran Canaria. Grožis. Oho. Jau kažką tai pamatę būsim. Klausyk. Aha, super. Čia jau verta buvo važiuoti. Jau akim grožis. O čia lipt galima? Nelabai gal. Gražiai šlifuota, ne? Bet tai įdomu, da jų gilis koks, jeigu čia išvalytų šitą pieską. Šitas daugiau užsipylęs. Pakeltas taip ir pralūžęs taip. Nes va, matom šitą išlūžimo kampą. Lava taip nebėgtų tokiais tobulais sluoksneliais, čia grinai susistovėjęs, susigulėjęs dugnas. Da būtų gražiau jai eit bandytai. Čia statu. Ant video, aišku, tai nesimato statumas. Ir šiurkštus, tai ir užsikabyti. Mhm. Bėgimo takelis ant vietos, čia džimas vietinis. Gražiai, gamta kuria. Eik tu, iš vien jie eina. Iš vien. O čia tai siaurumo. Aha, čia netoli eit. Bet čia tas, kur aš mačiau iš viršaus. Ir antrą vietą užima
Zita Varževičienė iš Lietuvos. Prizinė irgi vieta. Kai smėliuko irtai visai maloniai leidžiasi. Biškį pačiuoži. Ir apačioj. Stratified city. We are. Ne tik tai Gran Canaria gyventi, Ja. čia kitaip vadino. Čia visur jie buvo. Bet ten taip jau išsukta, nes ten tų urvų daugiausia, didžiausia bendruomenė. Bet jie buvo visur čia. O, dar atsiveria. Visur gali su mašina įvažiuoti. Štai tau per langą gali pasifotkyti. Gal ir žmogaus padirbėti. Bet jie kažkur atsirinkinėjo, jiem kažkuris tai gruntas tiko, kitas netiko. Ateivių miestas čia kažkoks. Run past the rivers, run past all the light. Feel it crashing and burning till it all collides. Strike a match, lit the fire, shining up the sky. As it all comes down again, as it all comes down again, as it all comes down again to the sound. The sound of the wind is whispering in your ear. Can you feel it coming back? To the warmth of the cold, keep running till we're there. We're coming home now, we're coming home now. The sound of the wind is whispering in your ear. Can you feel it coming back? To the warmth of the cold, keep running till we're there. We're coming home now, we're coming home now. Hear the voices surround us, hear them screaming out. We'll be crying for mercy, we'll be crying out loud. Burn the bridges in our town till the point where we drown. As it all comes down again, as it all comes down again, as it all comes down again to the sound. The sound of the wind is whispering in your ear. Can you feel it coming back? To the warmth of the cold, keep running till we're there. We're coming home now, we're coming home now. Nu, jisai čia sukūręs tikrai meniškai. Skrost bangas. 1,5 kilometro po jūrą. Mano palydovas paliko mane stebėtojo stebėtoje. Nusiridensi kur nors pas tą gyventoją. Čia visur virš galvos lavos lašai kabo. O juk tu iš čia tai baisiai atrodo. Wow. Biškiai įsišvirkštėm adrenalino į kraują. Pūkis įstrigęs. Tarp uolos buvo dingęs signalas. Ar bus šita vieta nukonkuruota? Žiūrėkite iki galo.